vat čia yra aistra ir aš noriu daryti tik tai šitą. Ir kodėl kažkas man turi aiškinti, kad aš negaliu to daryti. Nesvarbu, ar tai kūnas, ar tai ten gamta, ar dar kažkas. Kažkaip vaikystė aišku, kad aš eisiu link matematikos, link programavimo. Pilnu maksimumu pabaigiau, išlaikiau egzaminus, baigimuosius ir įstojau ten vienu iš pirmų numerių. Ir kaip ir man buvo, nu okei, okay, šitą visada įkau, ką galiu daryti. Jeigu dar kokių gal 19-20 man net pasakytų iki net to laiko, kad aš pabėgsiu į cirką, tai aš sakysiu, ką juokauju. Aš nebuvau niekad fiziškai ten stiprus ar kažkas. Tai tada buvo labai daug tų dvejonių. Yra svajonės, tai yra ta, nu, kur tiesiog dedi pastangas šitą metu man. Viena artimiausių, turbūt pirmiausių punktų būtų savo cirko trupė mažytė bent jau. Ir tada sekantis yra cirko erdvė, ar tai kūrybinė, ar cirko mokykla atsidaryti.